Žiauri tikrovė. 14 valandų ir 6 minutės Lietuvoje, kaip ir įprasta, penktadieniais tokiu metu pulso eteryje Žiauri tikrovė iki pat 15 valandos. Su mumis kartu istorijos tyrėjas ekspertas Aivaras Lileika. Labą dieną, Aivarai. Sveiki, gyvi. Labą dieną, klausytojams. Ir šiandien, kaip ir anonsavome, ir laikraščiuose buvo paskelbta, kalbėsime apie Biržus, jų kraštą ir jų turbūt pradžią visiškai. Kaip? Trupučiuką daugiau, nes dalinai, sakykime, Biržų negalima atsieti nuo tam tikros didikų giminės, kurių pavardė yra Radvilos, ir apie daugiau apie Radvilos, kurie yra iš esmės priežastis, kodėl yra Biržai kaip po miestas toksai. Ir labai graži daina buvo, čia mano namai. Tai iš esmės kalbėsime apie žmonės, kurie jau pamiršo, kur jų namai yra. Kalbu apie Radvilas, aš šiek tiek trupučiuką mes iššoksim šiandien iš įprastų galbūt laidų. Ir pakalbėsime apie vadinamai tikrą iš tiesų Lietuvos elitą, arba dar kitaip nobility, diduomenę, arba dar kitaip galim pavadinti magnatus. Tai yra buvo mūsų valstybės dalis, šiai dienai jie nebežino, kur mūsų namai, kur jų namai galbūt, ir Biržai savotiškai, tai yra viena irgi kaip iš galimybių, tai... Tai giminiai sugrįžta atgal į Lietuvą, tai pasirodo yra Radvilos dar ir šiandien. Ir va trumpai, aš taip galvoju, iššokti verta iš viso to bendrų galbūt laidų konteksto, kuriame mes kalbam daugiau apie įvykius ir to įvykį paimu kaip šimtmetį, bet dabar paimsim iš esmės kelis galbūt šimtmečių šiandien ir pakalbėsim apie vieną giminę, kuri galbūt yra viena iš įtakingiausių giminių Lietuvos istorijoje, toj krikščioniškai galbūt Lietuvos didžiosios kunigaikštystės istorijoje, tai yra Radvilas. Ir man sunku įsivaizduoti be abejo Biržus be Radvilų, tai ir Radvilas be Biržų. Tai apie jos ir pakalbėsime, pradėsiu aš galbūt nuo žodžio nobilis, tai yra labai įdomus lotyniškas žodis, kuris taip pažodžiui beveik įsiverčia kaip žymieji arba žinomieji asmenis, ir gnobilis, ir nobilis. Iš kitos pusės verčiasi kaip ir esantis už įstatymo ribų, arba tiems, kuriems negalioja įstatymai, tai yra nobilis. Nobils, taip sakant. Be nieko, be sąskaitų, kaip pažodžiai. Jo, tai savotiškai tai yra įstatymo irgi galima pavadinti žinovais ir esantis tie, kuriems įstatymai iš esmės negalioja. Tai vat kalbėsim apie tą didikų luomą, kuriems iš esmės Lietuvos didžiosios kunigaikštystės įstatymai mažai galiojo. Ir dar kitaip, tuo metu tie vadinamieji šlėchta to meto skirstės ir kelias grupuotės ir pati pagrindinė, pati mažiausia, kuri sudarė tik tai apie 1% Lietuvos didžiosios kunigaikštystės Lenkijos gyventojų. Šlėchtos, ta prasme, sudarė iš viso apie 1 milijoną gyventojų. Tai grubiai apie 10-15% valstybės gyventojų dalyvavo valstybės įstatymų priėmime. Kaip aš minėjau, šiai dienai dalyvauja 0,0001% Lietuvos gyventojų įstatymų priėmime. Tai demokratija palyginus su Lietuvos didžiąją kunigaikštystę ir Lenkiją pas mus gerokai, ta prasme, demokratijos aplinkybės ir panašiai suprastėjo palyginus. Prieš padant pokalbį aš norėčiau pasakyti, kad klausytai galima mums skambinti telefonu 8610-10-110, yra toks audijos telefonas, taip pat rašyti klausimus galbūt ir elektroniniu paštu, jeigu tai yra jiems patogiau, pulsas@pulsas.lt, labai lengvas paštas ir laukiam klausimų, pamąstymų. Dar galbūt pakartokit. 8610-10-110. Jo, tai vat lauksim skambučių, galbūt kažką papildyt norės, kažką tai pasakyti. Jo, tai vat aš pradėsiu nuo žodžio irgi nobilis, tai yra iš esmės žinomieji žymieji, iš kitos pusės tie, kurie yra už įstatymų, kuriems negalioja įstatymai buvo. Elitas, tai yra išrinktieji, ex-ligere, yra lotyniškas žodis, tai jeigu mes kalbam apie elitą, ta prasme, tai yra tiesioginė iš lietuvių kalbą išvertus esmė šito yra išrinktieji. Tai, ką mes išrinkom, arba kas patvirtino būti atstovais kažkokiais. Tai vat elito žodžio prasme labai paprasta, ne ta prasme, kad tenai kažkas tai žurnalo viršelėje pliko užpakalį rodo ir tampa elito. Bet... Ten jau glamūras vadinasi vos. Jo, bet nu šiai dienai, kai pasižiūriu Lietuvoje, tai yra elitas.
Ir Lietuvoje, jeigu mes tai paimsime, vadinasi, tas, aš jį vadinu tokiu kaip mainframe arba rėmai, valstybės veikimo rėmai, iš esmės buvo sukurti 1385 metais Krievos unijos metu, kuomet Jogailaičiai, Gedminaičiai pasižadėjo būti Lenkijos valdovais ir sujungė dvi valstybės labai ilgam laikui. Ir tai vat Krievos unijos metu buvo aptarta, kad tie didikai, kurie rūpinsis katalikiškąją Lietuvą ir Lenkiją, Horodlės irgi vadinama tą uniją savotišką, kaip tesinys 1413 metų, buvo suteikti 47 lietuvių bajorų katalikų šeimoms Lenkų šeimų herbai. Tai, nu, toks kaip ir parodo, iš kur kultūra atėjo savotiškai. Ir čia galim pasakyti, prasidėjo ne tik tai christianizacija Lietuvos, o polonizacija daugiau. Ta prasme, ir va tos 47 didikų giminės, kurios dar buvo prolietuviškos tuo metu, sakykime, aiškiai suvokdamas Gedimino tikslus, Algirdo tikslus, Kestučio tikslus, savotiškai jos išdavė, jeigu tai pasakyti, ir vietoj be abejo karo, čia mes prieisim per kitas laidas, bet kadangi šiandien kalbam apie didikus, tai vis tiek reikia kažkiek tai papasakoti apie tas aplinkybės. Tokiu būdu savotiškai Lietuva buvo integruojama į Lenkiją per Horodlės uniją. Horodlės tą grupinę adaptaciją, taip sakykim, tokia mandrus toks žodis, ir kulminacija viso šitos eigos galim pavadinti Liublino uniją 1569 metais, kuomet Šlėchta gavo liberum veto teisę ir iš esmės tapo tikraisiais Lietuvos valdovai. Tai yra tos giminės 47, sakykim, iš Lietuvos pusės, iš Lenkijos irgi trupučiu, kad didesnis skaičius, tapo valstybės stuburų, valstybės raumenimis ir stuburų. O jau ten kraujo lastelėmis tapo visi tie bajorai, o galva buvo renkama ir patvirtinama ir keičiama. Beje, labai įdomu, kad žodis šlėchta yra senosios vokiečių kalbos žodis. Gešlėchta, tai yra tas pats nobilis, diduomenė. Tai yra visi Lenkų diduomenės žodžiai yra vokiški pasirodo. Ta prasme, kad Lenkai savo kultūrą gali net nesididžiuoti ir nesidžiaugti, nes tai iš tikrųjų yra vokiškos kultūros išvestinė. Pradedant jų Vroclavų, Krokuvą ir panašiai. Ten, ta prasme, grinai vokiški miestai tuo metu irgi buvo. Bajoras, pasirodo mūsiškas žodis, yra irgi labai įdomios kilmės, jūs turbūt kada nors mąstėt, ką reiškia bajoras, o taip... Taip ne, neteko visiškai, jo, kažkaip tai... Na, yra bajorų Lietuvoje, iš tikrųjų atkurtos daug ir teisės ir herbai ir visa kita. Taip, aš dabar paaiškinsiu, iš kur tie bajorai Lietuvoje atsirado, tai yra turkų kalbos žodis, yra bajus, tai yra turtingas žmogus, ir ar, tai yra diduomenė. Turtingas didikas. Iš turkų kalbos. Tai yra savotiškai vėl ten buvo Glinskiai tokie Vytauto laikais. Tai va to žodis pas mus atėjo būtent iš turkų, iš Krymo hanato. Tai tie bajorų sąjunga Lietuvoje gali tiesiai važiuoti Turkiją šiandien visi susirinkę savo žaislus arba pradėti mokytis bent jau gimtosios turkų kalbos savotiškai. Galima sakyti, ne į tikrąją tėvynę, ar ne, vas ne į Turkiją. Jo, taip. Aišku, galbūt jie ir važinės ten pailsiauti, bet tai aš tik tiesiog noriu pasakyti, kad bajoras yra lietuviškai tiesiog turkų kalbos žodis, iš bai, turtingas tiesiog didikas ir ar. Ir toliau, sakykime, Lietuvoj iš tų 47 didikų, galim pasakyti, buvo labai sugrupuota viskas į klanus. Ir tie klanai buvo Lelkaičiai, Olšeniškiai, Astikai. Iš Astikų ir kilo Radvilas. Pats žodis Radvila yra Rado Vilkas. Trupučiuką daugiau apie tai vėliau. Čertoriskiai, Getgaudai, Gedraičiai, Goštatai, Kesgailos, Mangirdaičiai, Montautaičiai, Pacai, Sviriškiai, Valmantaičiai. Tai va čia tos pagrindinės buvo Lietuvoje giminės. Žodžiu, trupučiuką aš dabar trumpai
papasakosiu, dabar pradėsim apie Radvilas iš to konteksto, nes, nu, tiesiog bent jau, kad žmonės įsivaizduotų, kas mus valdė. Nes tokios kaip asmeninės atsakomybės katalikų bažnyčiai iš esmės pašalino, perkelė viską į kolektyvį, nes visa žmonija buvo nuodėmėse ir kadangi visiems visus kolektyviai net ir krikštijo, tai iš esmės asmeniškumas šitoj valstybei buvo kaip nebesuvokiamas dalinys, nebuvo asmeninės atsakomybės, buvo visą laiką bendruomeninė ir bendruomenė, ir tas bendruomenės valdytojai arba prižiūrėtojai arba tie žymėjai, nobilitis ir buvo patvirtinti iš esmės katalikų bažnyčios. Tai vat mes veikiam Šventosios Romos imperijams standartinę modelį, kur Radvilams pasisekė, nes jie dalyvavo Šventosios Romos imperijos planuose, okupuojant, sakykime, ideologiškai Lietuvos didžiojo kunigaikštystę. Tai būtent tos Krėvos unijos, Horodlės unijos pasiekoj, šita giminė susitapatino su ta ideologija, taip sakykime, kaip su komunistinė, kažkas tai kažkada tai tapatindavosi. Ir taip Radvilos tapo vienu, sakykime, iš tų tarnautojų, bet tik tai tie, kad jeigu čia pas mus tarnautojai dažnai, sakykime, kažkiek tai keičiami, tai tam, kad būtų rimtesnė tarnyba, jie dažniausiai būdavo nekeičiami, o patvirtinami ir visam laikui. Nes jeigu tu nors vieną kartą būsi neištikimas savo valdovui, šiuo atveju imperatoriui arba popiežiui, tai viską neteksi ir būsi paskelbtas už įstatymo. Tai čia panašu, kaip iki gyvos galvos galima sakyti. Jo, tai ta patvirtinti, ne tik, kad iki gyvos galvos tu būdavai to iš 43 didikų būdavo ministrai renkami, kancleriai, vaivados, bet ir iš jų vaikų. Ta prasme, kad buvo lengviau kontroliuoti, prasme, šio atveju valdymo svertai buvo gerokai kitokie ir iš kitos, kaip minėjau, kolektyvinės atsakomybės laikas tai buvo, ne asmenės, asmenės tokios savokos net savotiškai nebuvo, o ir to be abejo pasistengė krikščioniška ideologija, pasiekmė buvo šita. Dabar grįšiu aš prie Radvilos, iš tikrųjų jie iki tam tikro laiko buvo tikrieji, galim pavadinti, likusieji vis dar turėjo svajonę atkurti Lietuvos didžiąją kunigaikštystę kaip nepriklausomą valstybę. Ir būtent Biržų Radvilos, Biržų Kėdainių Radvilos būtent buvo ta atšaka, kuri rūpinasi tuo ypatingai stipriai. Ir vieną ištrauką tiesiog vat, paskaitysi, Augustas III toksai pakvietė Karolį Radvilą atvykti kartu į Varšuvą ir pakeliui dalyvauti visokiuose medžioklėse. Tai Radvilos tiesiog atsakė Augustui III, Radvila atsakė, kodėl aš turėčiau važiuoti gaudyti žiurkių ir pelių į Lenkiją, kai aš visuomet galiu rasti šernų Lietuvoj. Tai tuo pačiu ir Lenkijos svarba valstybės gyvenimą už tų žodžių slypi ir iš kitos pusės savimonė taip pat labai aiškiai, kas tai per valstybės veikėjai buvo šitam atsakymė yra. Toks Jonas Radvanas lietuvis parašė Radvilijadą 1588 metais. Ir aš dabar kelias eilutes, tai yra Radviloms skirtas apdainavimas jų giminiai. Ir aš dabar tiesiog kelias eilutes iš būtent Jono Radvano perskaitysiu, kad jūs suprastumėt, su kuo mes iš tikrųjų reikalą turim. Ir tai yra valstybės ideologija. Valstybė nesiremia kažkom tai abstrakčiu ir ta ideologija buvo vadinama sarmatizmas, sarmatija. Apie ją atskirai skirsime laidą. Aš tiesiog perskaitysiu iš Radvilijados keletą eilučių, kurias parašė Radvanas, tiesioginis irgi priklausantis Radviloms. Ginkit iš paskutinių didžiosios armatijos garbę. To aš dėl ašarų šių ir dėl žūstančios mūsų tėvynės jūsų maldauju. Ginkit iš paskutinių didžiosios armatijos garbę, to aš dėl ašarušių ir dėl žūstančios mūsų tėvynės jūsų maldauju. O dabar aprašymas tėvynės. Sarmatija buvo ideologija šitos valstybės, Radvilos konkrečiai buvo atstovai vieni iš sarmatų, skamba labai paradoksaliai, bet bus atskira laida viena apie tai, bet tai buvo valstybinė ideologija. Ir toje Radvilijadoje yra atskira dalis, kuri vadinasi Lietuvos pašlovinimas. Ir va dabar tą Lietuvos pašlovinimą ir įsiklausykime ir suprasit Radvilas dar daugiau. Žemė galingų ginklų ir didingą įgyjusio šlovę – tai Lietuva. Jos laukai nusidrėkė į tolius plačiuosius, kraštas dirlingas didžiai,
ir gentis įgūdusi kautis. Sakoma, jog kitados čia romėno tėviai gyveno, vyrai karingų širdžių. Ar bus dar kas nors negirdėjęs šiandien Libono tremties ar žygių garsių Palemono? Ilga eilė palikuonių lietuvių gentis iš ten kyla. Valdanti daugel šalių, prasidėjus nuo Baltijos kranto, siekia auksino mares, ponto mares, jos ribas, o jos garsas Olimpa. Jiems nei kampanijos slėnių našių, kur liao gerybės stengias pranokti gausą net valdovę cererą, nei tempų. Klonių panchajos miškų alkinojo ir pesto rožynų žydančių metos du karto. Nei rytų prabangos, nei rudynų. Jiems alkaniems geležies išvalgioji gamta nenuskyrė. Derliai užtat šioj šaly, tarsi gargarų, slienios šventuosios. Amžinais dėl maisto vargų neturėti šiai garbingai genčiai bus lemta. Krikštolo šičia upės vainikuoja miškingosios kalvos, žemės puiki pašmena, jos viršūnėmis kyla žvaigždėsna, skverbė žemyn šaknis, kur net stikso šešėlius pasiekia, elnio ir briedžio namai čia gimtėjai ir rūščiojo stumbro lūšies taipogi vikriosios pasipuošiosios kailių dėmėtų stirnos greitosios namai ir didingojo tauro buveinė. Tai yra, tėvynė buvo apdainuota kaip Lietuva. Radvilų šiai dienai, kaip sakiau, Radvilos turbūt net nebežino, kur jų tėvynė, nors... Na, jūs minėjote, kad Londone, kur yra muziejai... Jo, tai aš dabar trupučiuką trumpai papasakosiu apie Radvilas, nuo šių dienų pradės ir eisim trupučiuką atgal ir apie jų įtaką valstybėje. Toks Konstantinas Radvila, kuris mirė 1920 metais, tai yra visiškai neseniai, vedė tokią Louise Blanc, François Blanco dukterį. Pastarasis François Blancas sukūrė Monte Carlo valstybę ir Monte Carlo kazino. Kaip po dalininkai viso šito reikalo Monte Carlo yra Radvilos taip pat. Tai galit spręsti apie šeimos turtus ir įtaką šiai dienai pagal tai, ką papasakosiu. Bent jau dividendai galėtų dabar eiti Lietuvą. Tai sakau, tik tai tie, kad mūsų Lietuva tėvynė pamiršo, kad ideologija buvo Sarmatija, o ne 19 amžiaus mužiko ideologija, kad prisigėriau mergelę pardaviau, žirgą pardaviau ir tada einu su arklu ten į savo draugą pasikinkęs vagas vagot kažkokias. Tai po to vėl prisigeriam ir gulim visi. Ne, šitas, tai kai mes susitapatinom su 19 amžiaus mužikų gyvenimu, kas atsispindi pas mūsų folklore, taip vadinam, liaudės dainuose, man nesinorisi dažniausiai net liaudės dainas jas vadinti. Savotiškai tai liaudės dainos, bet mes tik tai 19 amžiaus. Nu, bet čia kita laida bus ir apie tai daugiau pakalbėsim. Grįžkim prie Radvilų. Toks Stanislavas Albrechtas Radvila, kuris mirė 99 berods metais, tai yra 1999, visiškai neseniai, buvo vedęs Karolina Lee Bouvar, kuri buvo jaunesnioji sesuo Jacqueline Kennedy Onassis. Tai yra, kad Radvilos yra susigiminiausios taip pat su Kennedy klanu. Vienu iš įtakingiausių Amerikos valstybės klanu. Netgi jisai dalyvavo jos kaip reiškiasi kaip pirmasis pabrolys Kennedy vestuvėse. Tai irgi labai įdomu, tai yra Radvilas, aš kalbu apie Radvilas, o ne apie kosmosą šiandien. Šiam pasaulį pasirodo išsimėti ir galingai. Toliau aš trupučiuką tokių galbūt žymesnių, nes jų tiek daug yra. Vienas iš įdomesnių Radvilų yra Antanas Henrichas Radvila, miręs 1833 metais, princesė Luizė, kurią mylėjo būsimasis imperatorius Vilhelmas I, Vokietijos kūrėjas, su Otto Bismarckas buvo jo premjeras, tai Radvila vedė būtent tą princesę Luizę, kurią prisimena visą Klaipėdą ir Lietuvą ir nežino, kad tai tiesiog buvo Radvilo žmona. Tai vat yra įdomu tom, kad tarp jo draugų, asmeninių draugų, įskaitant, buvo Paganinis, tas garsusis smuikininkas, buvo Johannes Wolfgangas Goethe,
buvo Friedrichas Chopinas ir Ludvikas van Bethovenas, tai buvo jo asmeniniai draugai visi. Įskaitant tai, kad Chopinas, Polonezas opusas numeris 3, yra parašytas asmeniškai Radvilai skirtas Chopino. Įskaitant tai, kad Ludvigo van Bethoveno O vertiūra numeris 115 yra skirta taip pat Radvilai. Ir kartu su Gete Radvilos rašė muziką Faustui, daktarui Faustui. Būtent šitas Antanas Henrichas Radvila buvo labai ypatingas žmogus sprendžiant iš to, kad ypatingi žmonės netgi savo muzikos kūrinius jam skyrė, bet tai yra jau prūsiškoji ta dalis. Ir Radvilos taip pat finansavo, sakykime, žinome visi Mažvido Martyno katechizmą, bet antra knyga, kuri pasirodė lietuvių, tai buvo pradžia pamokslų dėl mažų veikalų. Königsberge karaliaučiai irgi spausdinta už Radvilų lėšas ir Radvilos taip pat, kadangi tai buvo protestantiškoje atšaka, o Biržų būtent Dubingių buvo protestantiškoje atšaka, finansavo, sakykim, lietuvių kalbos gimimą, kaip po tokį reiškinį. Pati giminė, kaip aš minėjau, save tapatino ir pradėjo nuo paaiškinimo žodis, kad tai yra Rado Vilkas, Rado Vilkai, ir tai surišta be abejo vėl su Romos imperija, su Romos imperija tuo metu legendomis ir padavimais. Pradžia prasidėjo nuo Kristino Astiko, Vytauto bendražygio. Ženklas šios giminės buvo trimitai, iš tikrųjų tai net ne trimitai, o triskelė, triskelijonas. Tai yra svastikos viena iš atmainų, tai Radvilų herbas yra viena iš svastikos atmainų. Ir astikas, todėl ir pavardė netgi tokia. Astikas ir svastika yra iš esmės vos netimologiškai labai panašų žodžiai. Tai va tas triskelijonas, trikelė buvo ir yra išlikusi Radvilų svastika viena iš giminės atmainų svastikos giminės ženklas. Šūkis šeimos buvo Dievas yra mums patarėjas arba Dievas yra mums pagalba lenkiškai tai skambėtų kaip Bog nam radzi tai va čia Radvilos jie visur stengiasi tą žodį Radvilos išryškinti netgi tame šūkį bendrai šitą giminėje valdė 23 rūmus 426 didelius ir mažus miestus. Lietuvos didžioji kunigaikštystė ir Lenkijai 2032 ūkius ir 10 tūkstančių su virš kaimų. Tai buvo pati didžiausia magnatų giminė Lietuvos didžioji kunigaikštystė ir Lenkijai ir pati viena iš seniausių. Tik jos net galima būtų Aivrai vadinti vos ne pirmaisiais tokiais na, stambiais Lietuvos didžioji kunigaikštystė. Taip galima tiesiogiai taip ir įvardinti. Tai buvo pati stambiausia giminė ir pati tangiausia. Tuo metu jie buvo vadinami magnatais. Ir iki pačiai dienai, kaip suprato, tai liko viena iš įtakingiausių giminių pasaulyje, kuri giminiuojasi, sakykime, su Monte Carlo įkūrėjais, su Kennedy's Amerikoje. Tik tai tiek sakau, kad jie pamiršo, kur yra jų gimtieji namai. Labai gražią dainą uždėjot pačiai pradžioje. Aš tikiuos, galbūt Radvilas gal ir išgirs ir pagaliau supras, kad atėjo laikas pasirūpinti savo gimtaisiais namais. Kaip ir Biržų pilis galėtumėm ir Biržų pilį, jokai žinoma. Tai grįžkime prie to, kad Radvilų šeima buvo dalinama į tris atšakas. Viena atšaka buvo Gonec Metelių, kita buvo Biržų Dubinkių ir trečia buvo Nesvižio Klecko Oleikos linija. Valstybės Žespospolitos bendros Lietuvos Lenkijos valstybėje buvo 8 kancleriai, 7 maršalai, hetmanai, pilna viskupų, kardinolų jų tarpe, 19 vaivadų. Iš esmės, tai, kaip sakykime, ministerijose keičiasi ministrai, šiai dienai, jeigu paimt Lietuvą, o sekretoriai išlieka tie patys ir iš esmės sekretoriai vadovauja ministrams. Tai karalių buvo daug visokių, bet Radvilos ir buvo vieni iš tų valstybės sekretorių, kurie iš esmės valdė ir tvarkė valstybę ir visas nuostatas.
Toks Radvila Jodasis 1547 metais buvo įvardintas kaip Reichsfürstas arba Šventosios Romos imperijos kunigaikščių. Tą titulą turėjo iš viso tik tai 5 giminės Lietuvos Lenkijos valstybėje. Tai yra tiesioginis dalyvavimas Romos imperijoje taip pat. Tai va čia kaip tie sekretoriai. Karaliai keičia, sekretoriai yra. Tai va tie sekretoriai buvo įvardinami kaip Reichsfürstai, tai yra Šventosios Romos imperijos kunigaikščiai, kurie spręsdavo, kam karaliauti, o patys valdydavo. Tai Radvilų svorį, tai pamažu auginam. Ir jie iš esmės didžiulę įtaką būtent įgavo per tokį Vienos kongresą, Vienoje 1515 metais, kuomet Jogailaičių įtaka pačioj Žiesposporitoj bendroje Lietuvos Lenkijos valstybėje buvo stipriai sumažinta. Ir būtent tuo metu, 1515 metais, galima įvardinti tokių lūžių, per kurį magnatai pradėjo dominuoti po to Vienos vadinamojo kongreso, pradėjo dominuoti šitoj bendroj valstybėj palaikomi Šventosios Romos imperijos imperatorium. Čia kaip Europos Sąjunga šiuo atveju. Ir žodžiu, ta giminė pasiekė tokią galybę, kad tuo pačiu, kai Anglijai prasidėjo kontrreformacija su Elizabeth laikais Henrichu Valoa, Medičiu, tai jie iš esmės priglaudė Suffolkų diduomenę, Suffolk House, Suffolkų namai diduomenė buvo, kuriai padovanojo dalinai kražius ir tie jezuitų universitetai, kurie kūrės, tai pagrindinį beveik stuburą sudarė iš Anglijos išvaryti jezuitai, nes Anglijai švenčia Bonfire Day iki pačiai dienai, kad jezuitai nesusprogdino jų parlamento, nes parlamentas nutarė nuo Vatikano atsiskirti. Tai vat tos teroristus, kurios išvarė iš Vatikano, ta prasme, iš Londono Radvilos priglobė ir apgyvendino Kražėse, apgyvendino Kėdainiuose ir labai jos rūpestingai globojo, įskaitant tai, kad Kėdainiuose buvo sukurta škotų armija ir Radvilų pagrindė kariuomenė, netgi tą privačioje kariuomenė sudarė škotų samdiniai. Tas irgi labai įdomu turbūt yra, kad su Škotija taip pat mūsų tiesiogiai susiję Radvilos. Biržai dabar, jeigu mes pasižiūrėsime, Šventosios Romos tasai kunigaikštis, Kristupas Radvila Perkūna yra vienas iš tų biržų statytojų. Nežiūrint tai, kad jisai buvo kalvinistas, protestantas, bet vis tiek į Romos imperijos valdymą jisai buvo įtrauktas ir tai parodo, kad religija iš tikrųjų yra tik tai masėms skirtas sviestas akims tepti, taip sakykime, arba smola verdama tenai. Tai nes kalvinistas, kurie tuo metu hugenotų, sakykime, buvo skerdinės visur, būdamas pats hugenotas, jisai visgi turėjo įtaką milžinišką valstybėje, įskaitant imperijoje, ir būtent jo, sakykime, ten iš jų giminės buvo ir Barbora Radvilaitė, kuri buvo kalvinistė, reformatorė, ne katalikė, ir su ta garsia gimine Bonos Forca buvo Augusto, Žygimanto Augusto motina, jie susigiminiavo su netgi katalikiška gimine ir todėl Sforca, kuri dalyvavo, sakykime, netgi ir Medičiai Baltramėjaus nakties ruošime, tai žodžiu tikėtina, kad Bonos Forca būtent ir nunodijo tą Barborą Radvilaitę. Įdomu tai, kad Radvilos be abejo statė kelias, turi panašias tokias kaip Biržų pilis, yra kelios pastatytos giminės gynybai ir tai yra apie 1575 metus. Aš nežinau, kodėl pas mus rašoma, kad tai buvo pagal senovinius italų brėžinius.
Pavyzdžiui, yra tokie šiurpiliai Suduvoj, dabartinės Lenkijos teritorijoje, arba įpilties piliakalniai, kur labai akivaizdžiai matosi, kad mūsų senieji pilių statytojai piliakalnių, kur stovi dar iki šiai dienai, buvo jau montuojami ir naudojamas vandens pritaikymas pilies gynyboje. Tai mano supratimu, tai buvo ne italų išradimas ir įtaka Lietuvos pilių statymui, greičiausiai, kadangi Radvilas buvo ypatingi patriotai, taip sakykime, mūsų kraštai iš tų eilių, kurias aš skaičiau, tai tikėtina, kad ta užtvanka ir buvo pastatyta pagal senasias mūsų piliakalnių užtvankas. Ir italai greičiausiai perėmė šitą statymo būdą iš mūsų, nes... kultūra šį čia buvo nemažesnė, nes pavyzdžiui, su piliakalniais labai įdomu. Jeigu jūs dabar duotume techninę užduotį statybininkams, kad pastatyti kalną, kurio tarnavimo laikas ir būtų kokie 3000 mečiai ir erozija jo neveiktų, skaitant medžio eroziją, tai pasakytų, kad tai yra neįmanoma pastatyti su pilt kalno, kad jo neveiktų erozija. Bet mūsų piliakalniai stovi 3000 mečius ir jeigu pasižiūrėsim visą tą vandens gynybinę sistemą, taip pat veikia, funkcionuoja iki pat šiai dienai ir tas tam pavyzdys yra vienas iš šiurpiliai. Yra daug žemaitijoje piliakalnių, kur vandenvietės yra tiesiogiai pritaikytos piliakalnių gynybai ir jos jau stovi 3000 mečius, tai yra dar seniau negu kad visos italų pilis atsirado. Tai biržai visgi turėtų pakeis, kad tai yra pagal senovizinės mūsų piliakalnių užtvankas ir greičiausiai dėl radvilų įtakos italams, jie perėmė šitas modelį pas savęs. Kuom galbūt dar yra įdomus biržai, kur būtent protestantiškosios atšakos dalis buvo, tai yra biržų sutartis ir būtent protestantiškosios atšakos santykiai su Švedija, su protestantiškom šalim. Nes daugelis į protestantizmą pasižiūrėjo kaip į galimybę turėti ne nuo Romos imperijos, Šventosios Romos imperijos arba nuo Vatikano priklausomą religiją, o būtent vietinę religiją, kur visi mokesčiai pasilieka vietoj. Ta labai aiškiai suprato Radvilos ir be abejo tai iš karto išnaudojo kaip galimybę sukurti atskirą nepriklausomą ir netgi nutraukti uniją kartu tą uniją, kurią buvo sudaryta Krievos unija, po to Liublino unija sudaryta. Tai Radvilos sakykime 1655 metais pasirašė tokią Kėdainių uniją vadinamoji kurios metu nutraukė sutartį su Lenkija ir pasižadėjo toj sutartį, kad Lietuva bus sujungta su Švedija, protestantiškoje Švedija. Ir nes čia ir Vazos buvo to pačiu švedų karališkojo dinastija ir Radvilos buvo būtent tasai pagrindinis varomasis variklis, sukuriant atskirą nuo Lenkijos Lietuvos valstybę, suneriant ją su skandinavais, su švedais. Tai va, savotiškai, bet tai yra ta pati protestantiškoji biržų atšaka ir ta Kėdainių unija, kurioje, kaip minėjau, labai įdomu, kad didžioji dalis armijos radvilų sudarė škotai. Būtent Radvilų šeima tapo kaip ir priežastim tų šiaurės karų, kurie iš esmės, kai kas sako, ir nualino mūsų valstybę. Be abejo, mes atsiparuošim atskirą laidą apie 1600 metų, 1700 metų įvykius, kurių metu iš tikrųjų silpnėjo religijos įtaka vis. Ir tautiškai sąmoningos valstybės iš karto atsisakydavo nenaudingos katalikybės su centru Vatikane ir perkeldavo centrą į savo teritoriją. Tai vat Radvilos buvo vieni iš tų, kurie pabandė tą padaryti. Ir tai buvo ne biržų Radvilos ir todėl mes irgi turim faktą, tai yra de jure faktą, kurio metu buvo panaikintas visos unijos mūsų su Lenkija. Ir už to stovi Radvilos. Savotiškai galėtumėm netgi vėl Kėdainių sutartį paimti kaip pagrindą ir pasikviesti Radvilas ir turėti tai, ką jie tenai buvo prikalbėję, nes Radvilas yra savotiškai iki pačiai dienai. Taip. Tai
jų giminė susigimeniavo, kaip aš minėjau, su Hauhens, su Vokietijos karališkąją dinastiją, ta vat būtent princesė Luiza, ir iš tos dinastijos būtent buvo Mindaugas antrasis patvirtintas 1918 metais karalius, mes jau kalbėjom kitose laidose. Tai čia ta vat protestantiškojo atšaka biržų ir yra tas variklis, kuris iš esmės vežė Lietuvą pakankamai ilgai iki iš esmės valstybė nedingo 1795 metais ir tada jie išsilakstė iš mūsų Lietuvos tėvynės, pamiršdami tą sarmatišką ideologiją, pamiršdami, kad čia yra ta žemė, kur apdainavo jų protėviai, kur mums niekada nepritrūks nei maisto, nei vandens, nei žemės. Ir pabėgo, kas į Ameriką, kas į Monte Carlo. Ir... Aibra, kaip jūs manot, na, vat, bet tiesiog, vat, irgi beklausant jūsų klausimas iškilo, kodėl Radvilos vis tiek tokie garsus ir pirmieji, galime sakyti, magnatai, kaip jūs įvardėjote, ne, pamiršo, sakot, Lietuvą. Na, giminėtės, tinumas. Tai vat, yra įdomiausia tai, kad jeigu mes pasižiūrėsime į vyraujančius ideologinius konceptus arba ideologinę sampratas valstybės šiai dienai, mes pamatysim, kad visa mūsų kultūra, taip vadinojama, arba mūsų paveldas dažniausiai baigėsi 19 amžiaus mužikų kultūra kaimų. Tai yra, mes esam visiškai susitapatinę su kaimietiška kultūra. Mums didžiausia vertybė yra svirnas 19 amžiaus pastatytas, kuriame valstietis galės grūdus. Tai yra pas mus ir toliau ugdoma ir vystoma baudžiauninko sąmonė. Vietoj to, kad būtų tas, vat, sakykim, sarmatiškumas, dorumas, samprata, atsakomybė kažkokia tai vystoma. Ir be abejo, kadangi tie žmonės yra įtakingi, jie pamato visą šitą mūsų vadinamąją kultūrą kaimo, kuri visa mūsų archaika yra nedaugiau 19 amžius. Ta prasme, kai ten išeina bliaut kokie nors pagonis, tai yra 19 amžiaus pijokų dainos dažniausiai. Viena kita išlaikiusi tik tai kažkokią archaišką formą. Rūbai visi pasižiūrėjo. Žiūrėkit. Ir galim tada pasižiūrėti tose freskose ir visą šitą kultūrą. Tai yra galbūt tyčia, galbūt netyčia, pas mus yra palaikoma, kad ta mužikų kultūra klestėtų, mužikų ir pijokų, ir kad mes neturėtumėm to tikro elito, kas yra išrinktasis. Ta prasme, tai yra va tas socialinis kontraktas, pagal kurį žmonės išrenka tas, kas jos atstovauja. Ir dažniausiai per giminės turtus, per giminės įtaką, jie jos valdydavo. Bet šiuo atveju ne žmonės, o bažnyčia. Bažnyčia sudarydavo tą socialinį kontraktą. Ir kai valstybė buvo demontuota, mūsų žmonės iki pačiai dienai yra nepajėgus sudaryti socialinį kontraktą. Nes tas šlėkta ta vadinamoji, kur vėl iš vokiško žodžio, kaip aš minėjau, nobilitas kilo, kuri atstovavo apie 15% Lietuvos gyventojų. Yra 15% Lietuvos gyventojų dalyvavo įstatymų priėmime. Palyginus šiai dienai, tik 141 asmuo dalyvavo Lietuvos įstatymuose priimimus. Tai yra, mes gerokai pažengiam toliau. Ir kaip tu su šitokio mentaliteto, ar be savimonės, ar be samprato žmonėmis, kurie neturi sarmatos, gali bendrauti. Čia bet kuriam rankos nusivirtų pamačius. Tai yra, kai mes tai suprasim, kai mes pasitarysim sąmoningai, atrasim tą savyje sarmatos kažkokį tai dalyką, aš manau, mes drąsiai galim pasikviesti, kad ir tos Radvilas, galim padovanoti jiems pilį, sudaryti su jais socialinį kontraktą, tegul jie ir sudarom taip, kad galbūt visas 99,9 Lietuvos procentų gyventojų dalyvauja įstatymų svarstymė ir priėmime. Tikra demokratija. Jo. Jeigu nieko prieš keletas minutę per trukėlę reklaminį grįžimą. Ir gal muzikos. Radio stotis Pulsas. Žiauri tikrovė. Pulsą eterėje ir toliau žiauri tikrovė. 14.49 Lietuvoje ir šiandien su Aivaru Lileika mes kalbame apie Biržų kraštą ir apie, kaip Aivaras įvardijo, magnatus, bene pirmuosius Lietuvos, tai yra Radvilas. Taip, ir dabar tiesiog pereisiu prie dar kišiokios tokios kitos giminės. Aš tik tiek pamiršau paminėti, kad, pavyzdžiui, Žygimantas Vaza slapta keliavo po Europą.
Tiesiog, kad nežinotų, iškojo visokių ten be abejo sutartis ir panašiai, tai Radvilos buvo, Albrechtas Stanislavas Radvila, Albertas buvo vienas iš pagrindinių, kurį jį lydėjo, tuo metu, sakykime, jie susipažino ir su vienu iš tokių garsesnių Spinola karvedžių Ispanijos, kurį lydėjo Rubensas, ir, sakykime, net Rubenso darbų buvo pakankamai daug pas Radvilų ir panašiai, bet tai buvo vėl per tiesioginius asmeninius santykius su vienais iš garsiausių dailininkais. Vieną, ką aš pamiršiau paminėti, kad dar žiauresnė tikrovė mus ištiktų, sąmoniai bent jau, tai yra giminės tokie kaip Medičiai, tai buvo bankininkai ir renesanso krikštatėviai, sakykime, nes Da Vinčis, Michelangelas, visa Florencija yra iš esmės sukurta Medičių giminės ir Sforcos. Tai vat būtent per Sforcas Bona ištekėjo už Žygimanto pirmojo Lenkijos ir jinai buvo Žygimanto antrojo motina. Tai Žygimantas antrasis turėjo, galbūt pagal skaičių ar kaip, šiaip trys žmonas, bet antroji buvo žmona Barbora Radvilaitė. Tikėtina, kad Barbora Radvilaitė buvo nunuodyta, bet ne šiaip savo, bet greičiausiai ir dėl to, kad jinai buvo kalvinistė, reformatė. Ir tikimybė, kad per tą susigiminiavimą Lietuva būtų be abejo galėjusi tapti, buvo galimybė tapti stipresnė ir atakingesnė valstybė negu Lenkija. Čia dar kita linija istorijos. Tai vat būtent per Žygimanto antrojo augusto ir Žygimantojo pirmoje, mes iš esmės esam susigyvenę labai įdomiai dabar nuskambės, su princesė Diana, žinot, ar ne, tokia dabartinio princo Viljamo tikėtina būsimo Anglijos karaliaus mot. Tai, va, tai yra mūsų tiesiogiai su Gedminaičiai susieta dinastija. Karaliaujant ir šiandien, tai va, per princesę Diana būtent. Taip pat tai vat jeigu prisiliuoptumėm kokio futbolo varžybose gero ale, tai galėtumėm net ir jį paskelbti. Taip sakant, Lietuvos karaliumi. Įdomu, kaip sureaguotų. Ja, nu, aš tiesiog pasakoju, kad jeigu kas ieško kažkokių tai dalykų, tai vat tiesiog šiandien per Radvilas mes išeinam į tą lygį, kuris pasaulyje visiems žinomas, išskyrus be abejo mužikams, kuriems įdomu, be abejo, kiti dalykai nevalstybiniai, nes tada mes dirbam kitiems, o kiti nedirba mums ir prižiūri, kad mes nedaug dėjo pradėsim mąstyti apie didesnius dalykus, negu kad reikia. Tai va, mes iš esmės su Medičiai, tavo Radvilos, tai sakykime, Medičių Sforcų giminė, lygiai tokios patitokos ir nepaprastai per vėl būdami Romos imperijos kunigaikščiais, jie atnešė ir tą renesansą į Lietuvą, atnešė tas visas naujasias mintis, skaitant reformaciją, kuri padarė taip, kad Žemaitijoje liko tik tai dvi katalikiškos parapijos ir skaitant tai, kad po to iš karto jie net atsijungė nuo Unijos Lenkija Kėdainiuose, bet tai yra Biržai priežastis vėl, kodėl tai įvyko. Tai Barbora Radvilaitė, kuri mirė 1551-50, buvo priežastis ir pabaiga, galima sakyti, savotiškai mūsų valstybės. Ir ta valstybė po to, kai pradėjo silpnėti, sakykime, būtent protestantizmas, kai prasidėjo kontreformacijos metas, kuomet buvo Rutenijos dalis pašalinta, o būtent Radvilos Rutenijoje, tai yra dabartiniai Ukrainai, sakykime, turėjo didžiausias labai daug žemių, nes tuo metu tai nebuvo daugiau suvokiama kaip Lietuvos didžioji kunigaikštystė, tai būtent per tą tvano laikotarpį 1600, sakykim, grubiai tenai 50-tais 30-tais, o 1600-1700 iš esmės valstybės paskendimas buvo, kuomet viena frakcija palaikė idėją, kad galima susikurti valstybę be Vatikano, o kita frakcija palaikė, kad be Vatikano mes negalim žingsnio ir iš esmės tas konfliktas atsispindėjo keliose asmenyse, būtent Radvilos buvo
tie žmonės, kurie palaikė idėją, kad gali valstybė būti ir be Vatikano. Yra nepaprastai svarbu ir mažai tyrinėtas reiškinys Lietuvos istorijai, Lietuvos tapatumai, įskaitant tai, kad tie patys Radvilas yra iki pačiai dienai išlikę ir jeigu ką, tai kaip, sakykime, galim vos nepasinaudot galimybėm sudaryti, kaip minėjau, socialinį kontraktą, kad 99,9 visų Lietuvos gyventojų dalyvauja įstatymų priėmimio, jie gauna biržų pilį. Galbūt patys biržiečiai net ir galėtų tą patį ir pasiūlyti variantą. Šią teoriją galime iškelti įdomu, kaip sakau, sureaguotų, tarkim, kad ir biržo valdžia ir apskritai Lietuvos valdžia, jeigu dalinsim pilis. Taip, bet tai ne pilies dalinimas, sąlyga, socialinis kontraktas ir galimybės. Ta prasme, mes turime žiūrėti, kaip galimybės pagerinti mūsų gyvenimą, kaip vienas mano pažįstamas toks Milvydas Juškauskas sako, kaip surasti, kaip pagerinti gyvenimo sąlygas ir aplinkybės, kuriuose mes esame. Tai turime žiūrėti. Tai va, per visą šitas intrigą, sakykim, kas turi dominuoti, kokia ideologija valstybės, sarmatiško ideologija buvo visiškai pamiršta ir tai buvo, galima sakyti, pagrindinė valstybės žlugimo priežastis apie sarmatišką ideologiją. Mes atskirai pakalbėsim, dar atskirą laidą, bet Bogdano Chmelnickio vėl, jeigu ne Radvilos, nebūtų atsiradę čia švedai, kurie irgi protestantiškąją šaką liuteroniškąją, sakykime, atstovavo ir Radvilos juose matė to sąjungininkus. Ir Chmelnickis taip pat matė sąjungininkus ir galimybę sukurti su jų pravoslaviškų tikėjimu, sakykime, šiuo atveju valstybė ir Radvilams tas tiko. Tai vat, Radvilos buvo raktinis, iš esmės, asmenis, magnatai, kurių įtakoj prasidėjo tas tvanas vadinamas. Patop. Ir valstybė žlugo ir vėliau be abejo žlugo. Mes jau apie tai praeitą kartą kalbėjome. O susikūrė akraina valstybės, ta vat, Ukraina. Taip Rutenija, taip Rusija tapo Ekrainą. Bet Radvilos konkrečiai yra už tai savotiškai kaip irgi dalyviai visų šitų veiksmų. Ir, rezumuojant tą, Aivarai, minutę laiko liko, pabaigai, ką dar apie Radvilas stojo trumpo ir galbūt kažko dar ko nepaminėjote stebinančio? Oi, ne, ta prasme, aš dabar tik tai daugiau galbūt esmė iš tikrųjų visų šitų pokalbių, kad valstybė yra ne monarchijos, bažnyčios dieviškoji teisė valdyti suteikta žmonėms, o tiesiog abipusė bendruomenės sutartis. Ir kuo daugiau žmonių dalyvauja sąmoningai tame, tuo didesnė tikimybė, kad mums pasiseks. Ir reikėtų rinktis to žmonės, kurie turi patirties ir kurie namai yra gimtoji Lietuva. Tai Radvilų yra namai gimtoji Lietuva, suteikiam galbūt jiems galimybę. Ačiū Jums, tai buvo Aivaras Lileika ir Žiauri tikrovė mūsų etrija. Beje, priminsiu, laidos įrašus galite parsisiųsti, kas bent jau ne nuo pradžių klausėtės. Pulsas.lt skirelis įrašai, taip pat kartojimas kiekvieną šeštadienį, atsiprašau, sekmadienį nuo 12 valandos. Sekmadienį nuo 12 valandos pulsą etrija. Taip pat apsilankyti ir paties Aivaro puslapyje lietuvos.org. Taip ir Facebook'e, Aivaras Lileika. Šiandien tiek, susigirdėsime kitą penktadienį, iki likite kartu su Pulsu. Pulsas.